Paula. Energija. Visą dainą šoks, visą pasirodymą šoks, iš tikrųjų. Veržlumas, greiti ritmai, ugningi šokiai. Tokią esame įpratę matyti Paulą. Tačiau šį kartą viskas bus kitaip. Paula žaidžia vabank. Keičiam absoliučiai pasirodymą. Linksma patrakusi paauglė virs romantiška svajotoja. Bus gitara ir bus mano balsas, tai reiškia, kad bus labai nuoširdu, labai tikra ir labai, labai muzikalu, aš taip sakyčiau. Dabar viskas bus absoliučiai tikra ir absoliučiai taip, kaip aš ir norėjau ir įsivaizdavau, tai nuo pat pradžių. Galėsiu būti absoliučiai savimi ir tiesiog dainuoti, o tai yra man labai, labai svarbus dalykas. 17-metė Paula pati jauniausia Eurovizijos dalyvė. Nepaisant to, jos daina YouTube platformoje sulaukė daugiau peržiūrų už visas kitas pusfinalio dainas. Man tas palaikymas žmonių yra kažkas, tai aš nežinau, aš visą gyvenimą apie tai svajojau ir tikrai negalėčiau labiau vertinti to, ką dabar turiu. Ir man iki šiol keista ir aš net nesuvokiu, kokie ten skaičiai yra ir kaip viskas taip gerai klosius. Kūriniui pagirų negaili Eurovizijos ekspertai iš vakarų, daina groja ir Europos radijos stotys. Tapšinai, jie klauso mano dainų, kas yra man, aišku, begalinė motyvacija iš viso siekti, dirbti toliau ir nesustoti. Aš labai džiaugiuosi. Paula supranta, keisti dainos stilių rizikingas žingsnis. Rizikuoju, bet taip pat ir noriu, kad žiūrovas iš tikrųjų pajaustų tą dainą ir pamatyti, kokia jinai buvo iš tikrųjų, kai aš ją kūriau. Visa šita daina iš principo gimė miškuose, apsuptyje tos gamtos, absoliučiai ramybės ir tuo laikotarpio aš turėjau tokių tam tikrų problemų, nu, gyvenimiškų dalykų ir aš norėjau tai išsakyti. Priedinis tas one to free, jisai sako apie tai, kaip greitai viskas gali keistis ir kaip staiga iš blogo tu vėl ateini į gerą ir viskas vėl tampa šviesu ir gražu. Prie naujos dainos versijos teks taikytis ir stilistams. Irgi bus tie drabužiai gan minimalus, bet didelio ten blizgas ar kažko. Tai kas man labiausiai gaila, kad šiame teko atsakyti aukšto kūrinio. Taigi dabar jūsų dėmesio į naują, dar nepažinta Paulos pusė. Šiam projekte yra svarbiausias dalykas daina. Ji turėtų į finalą, tai aš to norėčiau, bet kaip žmogus pamatys, tai tikiuosi, kad pamatys ir irgi išgirs ir dar kartelį įsitikins, kad jinai turėtų į finalą. Palaikyti Paulą galite trumpoju numeriu 1667 surinkę dvi ženklį pasirodymo numerį 04. Just like a symphony, the beat of your heart still haunting me. Oh, oh, ooh, ooh. Oh, oh, ooh, ooh. You're haunting me, I try to breathe. What it is, it's not where I need to be. It feels like you're killing me. So tell me now, what's on your mind? Just spit it out and tell me honestly. Are you giving up on me? All the time somebody trying to make me like this, pushing me around, but I ain't nothing like this. Don't fight me, boy, don't fight me. Don't fight me, boy, don't fight me. All around the world we look for something like this, reaching for the stars, the ground, the one we won't miss. Don't fight it, boy, don't fight it, boy. You need to know now, 1, 2, 3, just like a symphony. The beat of your heart still haunting me. Oh, oh, oh. I'm chained to your endless melody. Oh, oh, ooh, ooh. Oh, oh, ooh, ooh. Cross the line, hit and miss, and I'll find. But you wanted more for this. When did I sign up for this? Oh, all the time somebody trying to make me like this, pushing me around, but I ain't nothing like this. Don't find me, boy, don't find me, boy. You need to know now. Too free, just like a symphony. The beat of your heart still haunting me. Oh, oh, ooh, ooh. Oh, oh, ooh, ooh. 1, 2, 3, imperfect symmetry. I'm chained to your endless melody. Oh, oh, ooh, ooh. Oh, oh, ooh. I'ma keep fighting to my final breath. Tryna take me out like you did the rest. Gotta get up again, gotta be free again.
taking you down, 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 down. I'ma keep fighting till my final breath. Trying to take me like you did the rest. Gotta get up again, gotta be free again. Taking you down, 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 down. One, two, three, just like a symphony. The beat of your heart still haunting me. Ooh, ooh. I'ma keep fighting till my final breath. Trying to take me like you did. Ačiū labai. Paula, pasirodymo numeris 04. Paula, aš tikrai tavimi žaviuosi. Tu antrus metus iš eilės. Tokia jauna, o esi laikoma viena Eurovizijos atrankos favoričių. Sveikinu tave labai. Ačiū labai, labai. Na, o dabar paklausykime komisijos. Ką pasakys jie? Dariau Užkuraitį, kreipiuosi į jūs. Ir vėl apie Paulą. Turbūt kažką tai gero reiktų sakyti. Nu, Paula, tiesiog, kaip tu pasakius, pavojingus žaidimus žaidė. Tu visus mūsų pastatėjai į kampą kaip ir žiūrovus. Nes dabar pamatėm visiškai naują dainos versiją, lyg ir naują dainą. Įsivaizduojam, kad tu patenki į finalą, kokia tuomet bus versija. Ar ta sena, ar ta nauja. Jeigu tu išvažiuosi į Portugaliją, kokia ten dainosi versija. Ar... Pačia geriausia. Pačia geriausia. Dabar gerai, pakalbėkime apie tas abi versijas. Man asmeniškai. Tu žinok, šita versija mane nustebina ir man jinai labiau patinka, ko gero, net už pirmąją. Nes pirmoji buvo, na, pernelyg tokia, sakykime, pernelyg tokia iš tikrųjų eurovizinė. Va tai, ko reikia eurovizijai, va taip čia vis mėgsta sakyti saugi daina. Tai va dabar jinai jau nėra visai tokia eurovizinė, in kur kas įdomiau klausosi. Man labai patiko ir visa vizualika, estetika visi, tas balta, juoda, na, visuomet buvo klasika, čia galbūt dalia mėgsta tokiom temam šnekėti, iškai balta, juoda, Pierre Cardin, viskas gražu. Tikrai labai estetiška, tavo visi judesiai, viskas buvo, na, tikrai gerai. Žodžiu, šita versija man tikrai labai patiko ir aš to jos rekomenduoju laikytis, o dar ypač, aiškiai, pažiūrėsime, kaip ar už tave balsuos žiūrovai, bet aš tikiuosi, kad jie irgi šio tavo pasirodymo liko šiek tiek nustebinti ir galbūt vis tik įvertins tavo ir drąsą pagaliau ir meistriškumą, nes šiaip aš jau pačiai pirmai Marijai sakiau, kad finale jau jeigu eini paskutiniu momentu kažką daryti ir kardinaliai keisti yra pavojinga, tu vis tik sulošiai vabank, daug dieve tau sėkmės, aš tau bent jau tikrai linkiu ir labai norėčiau šią dainą matyti finale. Ačiū labai. Kreipiuosi Arnoldai į jūs. O taip, man ši praeitą versiją aš girdėjau tik tai YouTube. Ši versija man iš tikrųjų irgi labiau patiko už tą įprastą versiją. Nes jinai vėlgi yra netikėta. Ir dabar tik tai, kada iš instrumentų liko praktiškai gitara, aš labai pasigėdau gitaristo scenoje. Ir iš tikrųjų, galbūt jisai padėtų sukurti pačio šou išbaigtumą, jeigu jisai teisingai viską atliktų. Nes dabar, pavyzdžiui, tas kėdės sudaužimas man buvo šiek tiek dirbtinis sustojus, o iš po gitaristo išmušta kėdė būtų įdomesnė man. Jokauju. Judesiai, aš manau, kad tau reikėtų filmuoti save ir žiūrėti visus judesius. Tai yra labai įdomu ir labai gerai, bet kartais yra nelabai gerai ir nelabai įdomu. Reikia kiekvieną dalyką nufilmuoti, nes ir pasižiūrėti, kaip iš šalies atrodo kiekvienas momentas judant. Nes daina iš tikrųjų pasidarė labai įdomi, ypač greitosios dalys. Lėtasios dalys dar galima šiek tiek patobulinti tiek instrumentalų, tiek vokalo santykių. O šiaip tai šaunu. Ačiū. Aš dar labai trumpai tiesiog pridursiu, kadangi Arnas priminė tą kėdės sulaužimą. Manau, kad va tokie dalykėliai Eurovizijai veikia. Vis tik va būtent tokius tu dalykėlius paskui įsiminė, kas ten, ai, ten kur sulūžo kėdė. Va tokie iš tikrųjų, tokie triukai veikia. Eurovizijai tai yra gerai, nors, kaip minėjo, reiškia, Arnas, jeigu ten sėdėtų gitaristas, jam išmuštum iš pokojų tą kėdę, gal dar geriau būtų, nežinau, bet ta kėdė gerai. Gerai, kad kaip ta kėdė laužys, kad nebūtų pauzės prieš tai. Nes jeigu yra pauzė, tai tada nesuveikia triukas gerai. Tai turi būti absoliučiai netikėta. Tai čia apie kėdę, o šiaip greitai norėjau pasakyti, kad jūs, mano galva, turite absoliučiai viską, ką reikia turėti žmogui scenoje. Jūs iš tikrųjų esat fantastiška, talentas,
charizmą, nesvarbu, a čia visi prisimenu pernai, vis šaukė, oi čia jinai per daug seksi, tokia jauna. Suprantat, vat kai yra charizma, kai yra žmogaus talentas, kai yra aštrumas, vidinė jėga ir įtaiga, tai nesvarbu, ar jūs esate seksi, ar jūs ten romantiška, ar poetiška, į jūs įdomu žiūrėti. Jūs esate pirmas žmogus šitoje scenoje, į kurį man visą laiką įdomu žiūrėti, netitraukiant akių. Tai nesvarbu, jūs pakliūstė į tą finalą ar ne, bet man jūs number one. Ačiū labai. Jėga, štai tokie puikus komentarai iš komisijos. Na, o aš savo norėčiau tau, Paula, pasiūlyti tokį dalyką. Kai bus renkami pinigai, jeigu tu pateksi į didžiąją Euroviziją, nupirk gitaristui pačią brangiausią gitarą ir sulaužyk ją didžiojoje Eurovizijoje. O tai buvo šou. O dabar sveikinu tave, noriu priminti visiems, kad Paulos pasirodymo numeris 04. Ir mes darome trumpą pertraukėlę, bet jūs niekur nepabėkite, nes nespėsite net virdulio užsikaisti, kaip mes vėl būsime eteryje. O dabar trumpa anonsų pertraukėlė. Sėdėkit šiltai ir laukit.